Pagaliau grįžo mano blokas po visų mechaninių apdirbimų. Kad čia įstatyta gilzė, tai praktiškai net įžiūrėti neįmanoma. Skiriasi tik tai kraščiukė šiek tiek spalva. Na ir dabar po viso to mechaninio jo apdirbimo reikia išplauti, kad nebūtų drožlių špižinių. Supurškiau visur variklio ploviklių. Na ir dabar bandysiu šį suspaustų slėgių vandeniu plauti. Nu va, beveik iškaliau tą pirmą įdėklą velenėlio. Dabar reikia gerai įsižiūrėti, kaip jisai buvo. Na, gal ir paprasta. Na, tokie įdėklai velenėlio. Vieną jau įkaliau. Dabar reikia įkalt kamštį, nes kai uždėsiu ant stendo, tai prie šito galo nebeprieisiu. Čia va yra kamščiai. Va toks va kamštis. Bandysiu uždėti ant stendo, dabar reikia pritaisyti jam tą galą, perėjimą, tą flanšą. Įstačiau paskirstymo velenėlės. Jau prieš tai sukaliau indėklus. Na ir velenėlis dabar labai lengvai, be jokio pasipriešinimo sukasi. Čia yra sausa, jokio tepalo. Ir dabar bus galima patepti. Nuriebalinau visus dažytus paviršius. Bet dar prieš dažant reikia sukalt kamščius. Paskui viską užmaskuoti, kas nereikalinga. Na va, tie kamščiai. Arba taip reikia kalt, arba taip. Čia biškį skėdiklį pavalau, kad nebūtų riebalų. Bus gaila uždažyti tokius auksinius. Na va, puikiai įsistatė. Gražus tokie, gaila uždažyti bus.
Gal reiks užmaskuoti. Užmaskavau dabar aš viską, kas nereikalinga. Gavosi toks akvariumas. Na, dar pabandysiu pasukti, jeigu pavyks čia man vieną ranką. Pasiruošiau dažyti. Gal kažkiek čia tas kartonas uždengs man čia dudulkių. Nu ką, šitą pusę gerai skaitykim. Nudažiau, nulakavau. Nulakavau akriliniu laku, paprastu 2 dalių, bet manau, kad čia bus viskas labai gerai ir labai gražu. Patinka man, kaip šitie dažai greitai džiūsta. Na, atrodo visiškai dailiai dabar jau jisai. Dar valyk čia nulimt šitą. Dar užkamšytas skylutės varžtų. Radau aukso.